botulino naudojimas padidėjo 878%. Jeigu žmogus ateina nežinodamas, tai yra labai didelis šansas, kad jam nereikia socialinės medijos įtakos. Nu, atrodo, kad ta plastinė chirurgija, tai čia va, padariau, tą pačią dieną išėjau. Perteklinės procedūros. Apskritai tie pavojai, krenta ant gydytojo pečių. Tai kas yra per daug ir kas yra pakankamai? Jeigu matos liga akim, tai mano nuomonė jau yra per daug. Daugiau negu 70% jūsų, žiūrinčių šią laidą, neprinumeruoja mūsų kanalo. Jūs užtruksite tik kelias akimirkas, paspaudę subscribe mygtuką. Na, o jeigu jūs norite, kad mūsų kanalas auktų, nepamirškite uždėti like mygtuko po šio video ir parašyti komentarų, bent jau širdutės. Na, o tie, kurie yra nekantrus, tapkite mūsų kanalo nariais ir pamatykite visą turinį kur kas anksčiau nei visi kiti. Ačiū Jums labai. Aš sakyčiau, kad operacijų šiek tiek turbūt daugėja, bet su tuo operacijų daugėjimu aš sakyčiau, kad ir adekvatumas atsiranda šiek tiek žmonių. Tai reiškia, kad atsiranda adekvatus lūkesčiai, atsiranda tokie, sakykime, na, pamatuoti norai. Ir kartais tu ne visada, kaip pacientas atėjęs pas gydytoją su, sakykime, ten vienais norais, tu pasikalbi konsultacijos metu su gydytoju ir tu tada supranti, kad okei, gal man šito dalyko ne visai reikia ir pasirinki kažką, sakykime, mažesnio, kas dažniausiai duoda geresnį rezultatą. Tai va, tai tokiu požiūriu sakyčiau daugia. Taip. O kaip žinoti, ar plastikos operacija reikalinga? Nes kartais tai gali būti kažkokios psichologinės priežastys, kurios neišsispręs atlikus plastikos operaciją. Bet bus iškestas skausmas, bus investuoti pinigai ir žmogus vis tiek bus nelaimingas. Kaip jūs tą nusprendžiat arba kaip jūs tą matot pas save klinikoje? Jo, tai aš sakyčiau, kad apskritai psichologinis aspektas kaip toks plastinėje chirurgijoje, jisai yra svarbus nuo pat pirmos tos sekundės, kada žmogus sugalvoja, kad galbūt jam reikia plastinės chirurgijos, na, ar apskritai estetinės medicinos. Ir internete yra, aš sakyčiau, nepelnytai daug tokios neigiamos, stigmatizuojančios informacijos apie plastinę chirurgiją, neva tai yra būtinai nereikalinga, ar ir tai yra tik išpaikusių žmonių procedūros ir tenai kažkai reikalai, bet ypatingai šiais laikais, kai dezinformacija, mano nuomonė, liejasi laisvai, paprasčiausias metodas yra tiesiog pasitart, ateiti ir pasitart su gydytoju, ar su vienu, ar su dviem, ar su trim galų gale, kad susidėliotum savo nuomonę. Konsultacijos metu gydytojas nubrėžia ribas, kas yra adekvatu. Ir tokiu būdu žmogus susidaro nuomonę, gydytojas irgi susidaro nuomonę, nes mums yra labai svarbu susitikus su pacientu sukurti tamprų ryšį, ne tik prieš gydymą, ne tik per gydymą, bet ir po jo. Ir nustatyti tuos lūkesčius, kartais mes tuos lūkesčius privalom pakoreguoti, nes anatomija išlygų nedaro. Mes matom prasmę tada, kad mes galim tikrai kažką geriau padaryti, tada darom. Jeigu mes matom, kad iš to geriau nebus, tada nedarom. O kiek atvejų yra tokių, kur žmogus adekvačiai ateina ir tikrai jo norai atspindi tikrovę? Ar visgi yra daugiau tokių, kur tenka šiek tiek sumažinti žmogaus lūkesčius? Sakyčiau vienareikšmiškai, dabar yra jau tokia situacija, kur žmonės adekvačiai, na, nežinau, procentų taip irgi tiksliai aš nenoriu sakyti, bet taip jeigu reiktų iš akies sakyti, sakyčiau 90% žmonių ateina su adekvačiais lūkesčiais už tai, kad ta plastinė chirurgija jau jinai mum yra vis tiek, mes ją matom, žinom, skaitom ir prie tos mano paminėtos, sakykime, tos neigiamos informacijos vis tiek žmonės pasiskaito, kas tai yra, kas kaip ką pasidarė ar tenai kaip galima daryti metodų įvairių, galų gale pasikonsultuoja su gydytojais. Nu ir tas toks tam tikras švietimas, jisai matyt suveikia. Kai tu sakai, ateina žmogus ir sako, ko jis norėtų. O būna tokių atvejų, kai žmogus ateina ir sako, žinot, nu kažkas negerai su mano ten veidu. Aš nežinau kas, bet nu, norėčiau geriau atrodyti. Patarkit, kas su manim yra blogai. Ir kaip va čia tinkamai prieiti prie šito klausimo, kad nepasakyt kažko per daug, kad žmogui nevaryt komplekso ir tuo pačiu adekvačiai patarti jam, kad jisai galėtų kažką pagerinti. Jo, tai jo, čia šiaip yra geras labai klausimas, nes čia jau daugiau, sakykime, nueinant nuo chirurgijos link injekcijų,
čia yra dažnesnis atvejis, kada pacientai ateina, sako, nu žinot, man kažkaip kažko norisi, patarkite. Jeigu žmogus ateina nežinodamas, ką jis nori padaryti ir jis nori operacijos, tai yra labai didelis šansas, kad jam nereikia operacijos. Mm-hmm. Tai realiai vienas iš tokių ženklų, kada nereikia, tai kai žmogus pats nežino, ko nori. Jo. Kai žmogus adekvačiai žino, ko nori, jau galima pradėti kažką tai kalbėtis. Taip, čia yra dažniausiai labai geras pagrindas, tai va tokiai geram bendradarbiavimui tarp paciento ir gydytojo, kuris būtinas. Na, jeigu jau pereitume prie pačių operacijų, net 15% vyrų pasaulyje daro estetinės procedūras, būtent plastikos chirurgijos procedūras, likę 85% būtent yra moteris. Jo. Ir populiariausios yra nosies plastika, vokų korekcija, riebalų nusiurbimas, krūtinės mažinimas vyrams ir plaukų transplantacija. Taip. Tai pakalbėkime apie plaukų transplantaciją, nes čia šiek tiek yra ir naujovė, kiek kokia 5 10 metų šitas dalykas jau tapo toks populiarus, kurį reklamuoja ir kalba. Aš sakyčiau 10. Nes metų. 5 metai jau yra tokio jau vaisiai yra skinami, sakyčiau, to švietimo, kad galima daryti, nes 5 metai jau labai aktyviai vyksta tos. O koks progresas įvyko per tuos 5-10 metų nuo pirmos operacijos iki dabar? Ant kiek mes patobulėjom? Stipriai. Mes labai stipriai patobulėjom. Netgi, sakyčiau, tuo požiūriu technikos, chirurginės technikos. Jeigu anksčiau plaukų transplantavimas buvo tiesiog išimamas lopas odos kartu su plaukais ir užsodinamas kažkur kitur, nu tai čia galbūt dar šiek tiek anksčiau negu 10 metų ankstis, tai dabar jau mes išiminėjom viską, visus plaukų saugunėlius, tos folikulus po vieną, ir po vieną išiminėjom, po vieną dedam į tas, sakykime, probleminės sritis, kurių ten mes norim. Čia juvelyrinis darbas. Jo, čia yra ir ilgai trunkantis ir pakankamai toksai juvelyrinis darbas, jisai atliekamas yra su didinančiais akiniais, ta prasme, vaizdą didinančiais akiniais, trunka pakankamai ilgai, bet tai yra pakankamai palyginus minimaliai invazyvi procedūra, nebereikia išiminėti kažkokių odos lopų, kažkur kitur dėti, tai yra be narkozės atliekama procedūra. A tik tai su vietinė nejautra? Jo. Tik su vietinė nejautra ir randai būna labai minimalus. Tai, ta prasme, tuo požiūriu, vat būtent technikos, mes esam nu, labai uždėję didelį žingsnį. Ką ir norėjau paklausti, o kur garantija? Nu, tarkim, pasidarau aš tą transplantaciją, užtrunka 8 valandas, išeinu visas su raudona, su sudurstyta galva ir man komplikacija kažkokia po 2 savaičių. Jo, tai aišku, medicinų 100% nėra. Garantijų iš vis, nei Turkija, nei Lietuva, nei bet kokia kita pasaulio šalis, na, iš esmės duoti negali. Mm-hmm. Dėl to, kad tu negali paprognozuoti dalyko, ar infekcija, sakykime, bus ar nebus. Tu visada darai viską maksimaliai kaip gali, bet tu niekada nežinai, ar bus, sakykime, infekcija, ar bus kažkokia alerginė reakcija, ar bus ten kažkoks, sakykime, galbūt buvo kažkokia odos lyga, kuri buvo nepasakyta. Ir dėl, tarkim, folikulitai, tie svagunėlių uždegimai, ir dėl jo gali plaukeliai nepriaukti, svagunėliai nepriaukti. Žodžiu, medicinoje 100% nėra. Tu visada stengiasi, kad būtų 100%, bet taip užgarantuotų negali. O kokios rizikos yra? Nu, vat jūs užsiminėt apie ligas, odos ligas. Tai, pavyzdžiui, jeigu seborėjinis dermatitas yra, jisai gali kažkiek tai duoti, na, neigiamos įtakos procesui, ar tokios dermatito lygos jos nedaro įtakos? Jeigu jis yra aktyvus, aktyvioji fazė, yra aktyvus uždegimas, tai be abejo, kad gyjimui tai nėra gerai. Mm-hmm. Reikėtų, va, ir čia yra dar vienas dalykas, reikėtų vis tiek odos gydytojo, dermatologo, sakykime, tos apžiūros prieš transplantaciją, jos reikėtų. Tam, kad mes įsitikintume, kad oda, tas pamatas, į kurį mes viską čia aplink ką sukasi viskas, kad jisai būtų sveikas. O jeigu, pavyzdžiui, čia yra kaip, na, liga, kuri yra visam gyvenimui, nes dažniausiai dermatitai jie neišgydomi yra, tai jie prislopinami. Tai tokiu atveju gali pacientas daryti su operacija, tik tai jisai turi suvokti, kad jam bus sunkiau išgyti?
Jisai turi pasirūpinti, kad tas dermatitas tuo momentu nebujotų. Mm, supratau. Ir tą padeda pasiekti, sakykim, gydytojas prieš procedūrą. Jeigu mes, sakykim, konsultacijos metu esam susišnekėję su pacientu, kad žiūrėkit, aš turiu tokias situacijas, jisai apsilanko, sakykim, pas kitą specialistą, gauna gydymą. Mes žinom, kad gavęs gydymą pacientas, sakykim, jau ten uždegimo to mes nematom, audiniai yra ramus, pasidarom procedūrą ir prižiūrim pacientą po procedūros. Aišku, procedūra gali būti gerai padaryta, bet ta priežiūra, jinai visą laik būtų labai gerai, kad prižiūrėtų tas specialistas, kuris tave ir operavo. Esate jauni kūrėjai, influenceriai, o gal verslas ir norite pradėti kurti savo laidą. Tam yra puiki vieta – studija Record in Vilnius. Mūsų studijoje savo laidą galite paversti unikalia, dėl to, kad mes turime daugiau negu 7 skirtingus įvaizdžius. Ir jeigu netgi jūs neturite žmogaus, kuris gali jums sumontuoti video, visą tai turime mes. Jeigu norite pradėti, jums reikia parašyti mums laišką mūsų Instagrame Record in Vilnius arba elektroniniu paštu hello@recordinvilnius.lt. O kiek laiko ta priežiūra trunka ir kiek laiko trunka gyjimas po plaukų transplantacijos? Nes aš tikiu, jog nemažai vyrų, o daugelis vyrų bijo tokio, žinai, procedūrinio skausmo. Mes gal nebijom skausmo sporto salėje, ten kur nors fiziškai dirbti, kažko tai nešti ant kupros, kur mums ten pjauna medis nugarą ir mes vis tiek kenčiam, bet atrodo, va, tai jau kažkokią procedūrą nueiti, ten reikės kažką badys, vaistus leis ar dar kažką, mes kažkaip nenoriu. Tai kaip vat su tuo gyjimu? Ar labai skausminga po to? Nu, kol pati operacija vyksta, nėra skausminga, aš suprantu, bet po operacijos, kaip atrodo visas tas procesas po jos? Po procedūros, paprastai, kai jinai trunka, vat, nu ten ryte susitikom, vakare jau atsisveikinam, mes paprastai norim, kad po kokių 3-4 dienų pacientas užsuktų į kliniką. Tai tą pačią dieną žmogus išeina namo jau? Taip. O, vau. Bet jisai visas subadytas, tai ką, jis ten šalma kažkokį dėvi? Ne, ne, nieko nereikia, yra tik tai... Sakykim, ta donorinė zona ir recipientinė zona. Donorinė tai yra iš kur įimam plaukų svogūnėlis, o recipientinė ten, kur sodinam. Tai ta jau recipientinė sritis. Tai jinai yra iš vis paliekama betvaršio, o donorinė zona jinai jo. Jinai va tas pirmas 3 dienas pabūna su tokiu tvarstuku, ten su tokiu patepam tepaliuku, kad jisai šiek tiek veiktų ir prieš infekciją, ir prieš uždegimą. Tai 3 dienas plauti galvos negalima. Jo, pirmas 3 dienas... Nei sportuoti, nei pirti nieko. Sportuoti ir pirti 2 savaitės. 2 savaitės. Po transplantacijos tai tikrai. Kodėl? Todėl, kad kaip mes susodinam tuos plaukučius į svagunėlius, reiškia, tas jau naujas vietas, mes niekuo jų nefiksuojam. Mes pasidarom mažas labai skilutes ir kaip augalą. Iš vienos vietos į kitą. Žodžiu, tai iš tikrųjų sodina svagūnus. Taip, iš tiesų galima taip, mes, aš labai dažnai pacientam tą, nes jie būna klausia, o tai žiūrėkit, jūs paimsit iš, nes nugarinė galvos dalis yra donorinė sritis visada. Sako, tai tenai atauks? Ne, netauks. Mes specialiai imam iš didelio ploto, iš visur po truputį, kad nebūtų tokių didelių išretėjusių plotų. Tokiu būdu mes gaunam tą estetinį efektą, kad nei tai čia kažkas, tai sakykime, išretėjo, o ten toje srityje, kur mes norim papildyti. Pirmas tas 3 dienas pacientas nesiplauna galvos, tada jisai po 3-4 parų, sakykime, jis užsuka į kliniką, mes nuimam tą jau tvarstuką nuo donorinės srities, pasižiūrim, ar ten viskas gerai gyja, apskritai visą situaciją pasižiūrim. Ar viskas gerai gyja? Jeigu viskas gerai gyja, tada išplaunam pirmą kartą galvą. Galvos plovimas turi būti labai atsargus. Todėl, kad vėlgi, kaip ir minėjau, tie niekaip nefiksuoti plaukučiai, jie turi 2 savaitės pabūti, kad prigytų. Tai aš įsivaizduoju, ten ir šašas yra kažkoks užsideda, ne? Nu, ten labai minimalūs tie šašai. Jie, neskau, ten yra labai maži pjuviukai, jie iš esmės nelabai ten stipriai ir matosi. Daugiau gal, sakyčiau, toks vaizdas būna, kaip gal lyg pleiskanas tokios, lyg kažkas, kas nu, po kelių dienų dingsta. Tai yra smulkus pakitimai. Tai va, tai
išplaunam galvą, reikia labai atsargiai tą daryti, nes bet koks mechaninis pažeidimas, tas pirmas dvi savaitės, ten net ar stipresnė dušo srovė, ar rankšluošių gali, stipriau pastintų gali tos plaukus wow. ištrinti, tiesiog pašalinti. O tai naktį miegant? Naktį, čia yra va toks dalykas, mes siūlom miegot su šitom... Sėdint. tom kelioniniam pagalvėlėm. A, kad jis nesiliestų iš viso. Jo, ant nugaros, nes jeigu, aišku, labai dažnas transplantacijos atvejis yra ta M raidės, kai būna pas vyrų, mm-hmm. tai jas užpildom, tai čia taip jau turbūt ant kaktos ten labai nemiegi. Bet kai yra jau atvejis viso viršugalio, jo, tada tas miegas yra sudėtingas, kartais reikalinga ir su vaistų pagalba, kuriems yra labai sudėtinga nugaros miegot, nes, nu, pavyzdžiui, aš irgi, man labai sunku nugaros užmigti. Aš asmeniškai užmiegu tik ant šono, bet kažkodėl ryte prabundu ant nugaros. Nežinau, kokius stebuklingų būdų aš apsiverčiu ir miego nugaros, bet užmigti negaliu nugaros. Jo, tai jo. Čia būtų misija neįmanoma. Taip, taip. Čia reikėtų jau su vaistuku tai šiek tiek pagal. Jo, jo. O kokio amžiaus vyrai dažniausiai ateina, nuo kokio amžiaus jau ateina darytis operacijas? Jauniausias turbūt, kuriam darėm, buvo 20 metų. Oho. Ir jam labai anksti prasidėjo ir labai aktyviai, reiškia, ta situacija visa, aš nežinau, ar tu tą gali vadinti lyga, tai yra fiziologinis dalykas. Tai va, ir jam nuo 16 metų pradėjo slinkti ir taip aktyviai, ir 20 metų čia yra jauniausias pacientas, o vyriausias, tai toksai fainas toks vyriškis buvo, ten gal dabar bijau suklyst, bet ten palei 60. O, prašau. Jo, ir jis... Visada jaunas. Jo, jisai toks labai pasitempęs, fainas toks vyriškis ir labai, labai ten viskas gerai praėjo. Šaunuolis. O jeigu atliekam operaciją, ar jinai turi rizikos, jog tie plaukai iškris ir vėl po 10 metų grįšiu į tą pačią padėtį, kur ir buvau? Pati technika plaukų transplantacijos, jinai yra taip sudėliota tam, kad nereiktų jau transplantacijos, sakykim, kartoti. Mhm. Kodėl ta nugarinė dalis galvos yra donorinės rytis visada? Mes pamėginkim dabar įsivaizduoti pilnai nuplikusi vyrą, kuris turi plaukų. Jisai turi tą lankelį. Nu taip, čia visą laiką lieka. Jo, ir čia yra tankiausia ta plaukuotoji dalis, dėl to, kad šitų sričių, barzdos ir šitų sričių DHT jis neveikia. Todėl mes imam plaukus būtent iš čia, juos jau persodinam ir jie tenai auga neveikiami to DHT. Supratau. Nu, tai čia geros žinios? Čia geros žinios, bet reikia irgi nesuskubėti su transplantacija dėl to, kad, sakykim, gerai, paslinko šiek tiek plaukai, mes suskubam pasidaryti transplantaciją ir nežiūrim, neprižiūrim toliau plaukų, o jie pavažiuoja dar. Ir tada mes turim salą plaukų čia ir neturim plaukų šiek tiek labiau link pakaučio. Tada jau mes turim kartu tokiais atvejais transplantaciją. Bet čia jau yra, nu, sakykim, kiti niansai. Taip, okay. Kad, sakykim, susodini ir iškris, nu, tai jau labai reikėtų nesilaikyti tų rekomendacijų. Ir va čia pačioj pradžioj. Turbūt. Jo, nevykdytų va, tos būtent po operacinės priežiūros, ką aš bandau visą laiką akcentuoti, kad tai yra svarbu. Nes nebus taip su plaukais, kad pasidariau ir užmiršau. Ne, mes turėsim juos prižiūrėti panašiai kaip ir dantis prižiūrim, nuolatos. Tai iš esmės daugiausia grožio plastikos operacijų yra atliekama tarp 35 ir 50 metų. Ir tai sudaro, būtent šitas amžius sudaro 46% visų procedūrų. Kiti procentai pasiskirsto ten pagal kitus amžius. Tačiau ženklus operacijų padidėjimas yra pastebimas nuo 18 iki 30 amžiaus ribose. Mhm. Čia su kuo galėtų būti tai susiję, kad jaunesni žmonės pradėjo daugiau daryti plastikos operacijų? Tai vėlgi mes šiek tiek kalbėjom apie tą informaciją, kuri vis plačiau ir plačiau sklinda. Nori, nenori. Didesnis žmonių ratas perskaito, didesnis žmonių ratas turbūt nori. Toliau aš manyčiau, kad tos operacijos jos tikrai neina į tuo keliu, kad jos ten sunkėja kažkaip, ar tenai, jos kaip tik yra, viskas stengiamasi padaryti, kad kuo mažesnė trauma, kuo mažesnė invazija, ta prasme, kad viskas būtų kuo švelniau, kuo geriau. Ir žmonės galbūt drąsėja.
Galbūt yra taip. Aš irgi negaliu taip sakyti. O kiek, pavyzdžiui, socialinės medijos įtaka turi tam dalykui kažką? Aš nebejoju. Bet aš norėčiau šiek tiek ir pakritikuoti tą socialinį mediją, ypatingai reklamą, kuri vyksta. Nes kartais, aišku, čia ne visiems taikoma tikrai, bet kartais atrodo taip, ne ten Facebook'o kokiam feed'e iškrenta. Nu, atrodo, kad ta plastinė chirurgija, tai čia va tai va. Padariau, tą pačią dieną išėjau, nieko čia... O kad yra invazija, kad yra trauma, kad yra žaizdų gyjimas, kad yra tam tikri netgi kartais, nu, apribojimai, kurie gali trukti ir mėnesį ir porą. Aišku, jie nepriboja įprastinio gyvenimo, bet vis tiek tai yra kažkokios gairės, nu, tai nėra, kaip sakant, pieno nusipirkti. Tai pakalbėkime apie veido patempimą. Nes iš tiesų... Jeigu rimtume socialinę mediją, tai ten mes matome nulaižytus veidus su face-appais ir tikrai nemaža dalis įsivaizduoja, kad tai yra tikrovė. Pamiršta, kad dabar Instagrame, Facebook'e, TikTok'e galime viską sufeikint, viską pakeist ir sukurti iliuziją, kad tai yra tikrovė, nors iš tikrųjų gyvenime tas žmogus gal atrodo ženkliai prasčiau negu socialiniuose tinkluose. Tai ar galite šiek tiek papasakot, kaip vyksta veido patempimas ir kada jį reiktų daryti iš viso? Nes jeigu jau ir jauni žmonės pradeda norėti juos daryti, ar tai nėra per anksti, ar po to nereikės kartoti ir gal iš viso tai yra bevertis procesas? Tai veido patempimas, pirmas dalykas, tai reiktų žinot, kad tai yra viena sudėtingiausių. Aš sakyčiau, procedūrų estetiniai chirurgijai yra tikrai pakankamai rimtas dalykas. Ir jeigu žmogus ateina jau su tokiu pageidavimu, tai čia yra, aišku, gydytojo pečių, jisai turi labai gerai apsispręsti ir priimti sprendimą, ar tikrai reikalingas tas veido patempimas. Dabar... O kada jis reikalingas? Vat kokie ženklai gali signalizuoti, kad ta operacija galbūt reikalinga. Galbūt. Tai taip paprastai paaiškinant, iš esmės veido patempimas yra reikalingas tada, kada paciento audiniai jau yra paveikti gravitacijos, sakykime, taip jau jie vis tiek, kaip ir mūsų kiekvieno žmogaus, reiškia, jie tempia audinius žemintą gravitaciją, ir kada jie turi labai daug laisvumo jau, ir jie, nu, yra tokie pakankamai mobilūs, laisvi, pakritę žemyn, ir vienintelis sprendimas yra, na, tiesiog mechaniškai juos patemti ir pašalinti audinių perteklius, tada mes galim svarstyti apie veido patempimą. Dabar jauniem žmonėm paprastai veido patempimai yra nedaromi paprastai. Dėl to, iki, kad... iki kelių metų čia jaunas. Nu, ne, nu tai jeigu mes kalbam, jeigu 18-30 kategorija, tai tikrai ne. Tikrai ne. Tikrai ne. Čia, sakau, vėlgi, gydom ne skaičius, gydom ne kažkokias nuotraukas, o gydom žmogų. Ateina žmogus, mes jį pamatom, apžiūrim, pasikalbam ir tada, aišku, nusprendžiam. Bet biologiškai tikėtina, kad čia daugiau nuo kokių... 50 kažkur metų aplink, vat, kažkaip taip. Dėl to, kad yra ir audinių elastingumo klausimas, jeigu jie geba, pasipriešinti tam tempimui, kurį mes bandom sukurti, tai irgi tai nėra labai, labai gerai rezultatui. Jeigu mes matom, kad mes galim šiek tiek dar ir kitom priemonėm nesijimti skalpelio, tai mes bandom ir kitas tas priemonės išnaudoti. Žodžiu, aš taip sakyčiau, veido patempimas jau yra toksai pakankamai kraštutinis, rimtas dalykas, kurį tikrai tu turi įsivertinti ir gydytojas turi vertinti. Ar jau tikrai darom ir tikrai reikia. Tokios yra mini operacijos, tai aš kiek žinau, vokų operacija, tai iš viso dabar yra ten poros valandų ir šauni šampano ir važiuoji namo. Tai vokų operacijai gali ir 40 minučių trukti, gali ir valandą trukti. Bet tai nėra jau sudėtinga operacija, kuri reikalautų labai daug ir pačio paciento atsistatymo.
jo, jinai, sakykim, tuo požiūriu, kad jinai yra galbūt paviršinė, galima taip pavadinti. Bet vėlgi, vis tiek tai yra operacija. Tai yra lindimas į akių, aplink akis esančius raumenis. O mes va dažnai sakoma akių vokų operacija, bet būna pa žmonės po akim tokie maišeliai. Jo. Ir jie yra, nu, turbūt genetiškai, yra arba nuo nuovargio per didelio darbo, jie susiformuoja ir jau niekur nedingsta. Ar jos irgi operuojama? Jo. Tai jeigu virštinių vokų plastika yra čia, tai apatinių vokų plastika yra. Mhm. Ai, irgi tai yra ta pati operacija. Ir labai dažnai kombinuojama. A, kartu. Jo. Ar jinai yra sudėtinga? Nu, jinai, kaip pasakyti, jinai... Nes čia atrodo, tai reikia odą pašalinti ir gali randas matytis. Ten tai akis, kai atidaryta, nesimato nieko, o čia tai yra tiesiog ant akių jau. Mes darom visus pjūvius pakankamai strateginėse vietose. Įkorporuojam randus į raukšlės paprastai. Ir tie randai pasislėpia. Randai būna labai mažiukai, nes naudojami siūlai yra plonesni negu plaukas. Iš tikrųjų. Ir tu... Ai, tai jų net nesimatys. Sukuri tuos randukus taip, kad jie... Sakykim, gerai. Galbūt pacientas įsižiūrėjęs į veidrodį kažkur labai, kaip sakant, jau atkreipęs dėmesį, jis gali matyti. Gal gydytojas, kuris operavo tave, gali matyti. Bet socialiniam lygį, tai... Mhm. Ir po vokų tiek viršutinių, tiek apatinių operacijos irgi 2 savaitės atsistatymas. Kiek laiko su mėlynėm vaikšto žmogus? Čia jau priklauso nuo, aišku, kraujagyslių tinklo žmogaus. Kartais irgi būna ir operaciniai tu matai, kad yra pakankamai galingos kraujagyslės, tai aišku, mėlynė bus didesnė, kartais jau nebūna, pavyzdžiui, prie virštinių vokų plastikos būna, kartais, kad ir visai tų mėlynių nebūna. Atsistatymas jisai yra toks, žaizdos gyja apie savaitę, o po to mes dar paprašom gal vieną kitą savaitėlę, nu taip, truputį tiesiog ramiau pagyventi. Tai nėra kažkokių ten ypatingų didelių stabdymų žmogaus, bet taip trupučiuką, nes vis tiek, sakykim, žaizdos užgyja, mes jau nieko nejaučiam, viskas gerai, estetiškai gerai atrodom, bet tenai po odą audiniai jie vis tiek dar kelis mėnesius reorganizuojasi, dėliojasi, kraujagyslių tinklas persidėlioja, tai vis tiek tie dar pokyčiai vyksta, tai tokio, sakykim, lengvų atostogų savo audiniam duot būtų gerai. Arnai, tu jau užsiminėjai šiek tiek apie estetinę mediciną ir tas visas grožio procedūras, tai pereikime gal prie jų, kuomet galbūt nereikia peilio, skalpelio, o galime apsieiti tiesiog kažkokiom injekcijom ir panašiai. Tai aš irgi pasidomėjau šiek tiek statistiką ir čia yra skaičiai šiek tiek didesni, tais pačiais 2019 metais pasaulyje buvo atlikta 13 milijonų estetinių procedūrų. Tai. Bet nuo 2000 iki 2019 metų per 19 metų šių procedūrų atlikimas padidėjo 228%. Tai reiškia, kad šitos procedūros nu, tikrai masiškai populiarėja. Ir galbūt ir kaip ir tu sakai, šiek tiek atsigrėžė jau nuo to skalpelio ir pereina prie tokių konservatyvesnių metodų. Dažnai, kuomet kalbame apie plastinę chirurgiją, tai apie šalutinius poveikius ir tu pats paminėjai, bet... Kai kalbame apie tavo estetinės procedūras, botuliną, hialuroną, čia kažkaip tai yra šiek tiek nutylima, bet aš ir noriu pradėti mūsų pokalbį nuo tamsiosios pusės. Nes aš manau, kad žmonėm irgi apie tai reikia kalbėti ir būtinai ir įspėti. Tai ar mes galime kažkaip tai įvardinti perteklinės procedūras? Ir kiek turi jų būti, kas tai yra ir kokie yra pavojai atliekant šitas procedūras, tai būtent vat, injekcijas į veidą. Pavojus ir visi, apskritai tie pavojai, jeigu juos taip galim įvardinti, krenta ant gydytojo pečių. Taip, jeigu trumpai. Dėl to, kad sakykim, injekcijų, vat, jeigu mes kalbame apie hialurono rūgšties užpildus, tai tie pavojai yra, aišku, negavimas estetinio vaizdo, kokio mes norėjom. Vienas dalykas. Kitas dalykas, ko mes norim išvengti, yra kraujotakos sutrikdymo audinių, kas, sakykim, galėtų būti kaip viena iš komplikacijų, bet pasirinkus tinkamas dozes, tinkamą techniką, na, ta prasme, tiesiog atėjus pas specialistą, kuris žino, ką daro, tai,
tu tas rizikas gali minimalizuoti. Niekas, vėlgi, medicinų 100% nėra, čia yra ta frazė, kurią reikia žinoti ir visko gali pasitaikyti, bet vėl, yra labai svarbu tada nelaukti, apsilankyti pas gydytoją ir tie dalykai yra sprendžiami. Bet, trumpai sakant, gydytojo tas žinojimas, tas know-how, iš esmės minimalizuoja tuos pavojus. Mhm. Dabar dėl pertekliškumo procedūrų, tai aš tokius du aspektus matau, pats savo tokius susidėliojęs esu. Vienas aspektas, tai jis yra, mes gerinam išvaizdą paciento dėl to, kad keletai, ta sakykime, kažkoks tai išvaizdos nepakankamumas, jisai kelia diskomfortą. Ne? Ir mes dėl to darom procedūrą. Tai yra vienas aspektas. Kitas aspektas yra, kad gydytojas nubrėžia tas ribas ir neleidžia išeiti už medicinio tokio adekvatumo ribų. Tai vat, du aspektai. Ir jeigu nors vienas iš jų yra pažeidžiamas arba jo nėra, aš manau, tai yra pertekliškumas. Tada. Mhm. Jeigu mes darome estetiką dėl kažkokio tai nuotykio, jeigu mes darom ten dėl kažkokio eksperimento ir nematom kažkokio vat, diskomforto iškaus ir ne jį gydom, o vat, kažkokius nuotykiais užsiminėm, arba jeigu gydytojas nesugeba nustatyti ribų, tada jau mes keliaujam į pertekliškumą. Nu, čia žinai, kaip su lūpų didinimo. Jau mes matome memus TikTokos ir taip toliau, kur yra perteklius, bet man tada iš karto kyla klausimas. Tai tas gydytojas ar ten, nežinau, gal ten Rusijoje kosmetologas daro, dėl to ten toks rezultatas, bet akivaizdžiai matosi, kad tai yra perteklius. Jo. Bet kodėl toliau daro? Žinai, kodėl nesustabdo, ar tai yra tik dėl pinigų? Va čia kyla klausimas, kaip tą brėžti ribą. Čia būtų turbūt įdomu pasiklausti ir pasikalbėti su tais žmonėm, kurie tą daro. Ir su pacientais, ir su specialistais. Ar čia pacientas visą laiką teisus ir ką jis besakytų, reikia daryti? Ne, medicinoje ne. Mhm. Tai nereiškia, kad jis neteisus. Gali būti jo noras toksai. Bet mūsų pareiga yra visų pirma nesužalot žmogaus. Ir jeigu mes tą nebiliai leidžiam, tai yra mūsų atsakomybė. Aišku, galbūt tos perteklinės lūpos tu galbūt gal tu fiziškai nesužaloji žmogaus, bet galbūt jisai po 5 metų skiskašė psichologiškai prisidirbus. Jo. Aišku, tai nėra hialurono rūgšties užpildyti, jie čia, jie kaip yra suleidžiami, jos taip pat galima ir ištirpdyti. Yra tam tikri preparatai, bet nu vis tiek, mes kalbam apie tokius dalykus, kur gydytojas turėtų vis tiek savo nuomonę medicinę pasakyti. Tam ir ateina žmonės pas gydytoją, kad gautų nuomonę. Nuo kokio amžiaus estetinės tos procedūros yra tinkamos atlikti? Jeigu mes kalbam apie injekcijas, tai irgi tokio aš metų kažkokio skaičiaus nepasakysiu, dėl to, kad tai yra, tai gali visų pirma būti nebūtinai amžiniai pokyčiai. O kitas dalykas, kiekvienas žmogus gali, na, sakykime, gali pradėti erzinti vieną nuo 25, kitą nuo 35, ta pati raukšlė. Nes vis tiek, sakykime, estetiniai medicinai mes remiamės į tą, kad žmogus atėjo ir sako, man tokia išvaizda kelia diskomfortą. Tai kol žmogui nekelia diskomforto, mes nematom indikacijos kažką keisti. Tai amžiaus aš apibrėžti negalėčiau vien dėl to, kad tai yra šiek tiek yra subjektyvumo iš paciento pusės. O kaip su priklausomybėm, jeigu žmogus, pavyzdžiui, pagauna kablį? Ar yra kažkokie tai laiko tarpai, kas kiek laiko galima daryti, ar čia, žinai, kai būna, patiko, nu tai dar. Yra kažkur riba čia, kur yra jau priklausomybė ir kur jau tu sakytum, netgi sakytum klientui, kad stop, žinokit, mes nebegalim jau aptarnauti, nes nu jau čia jau visai kita problema. Jo, tai mes taip darom, sakom, ir aišku, yra tam tikros mediciniai, tam tikri rėžiai, nes, na, pasidarai, sakykime, kažkokią operaciją, turi pilnai sugyti. Turi praeiti vis tiek vienų operacijų atveju pusę metų, kitų operacijų atveju ir metai, kol organizmas atsistato, nes tu negali šokiruoti organizmo ten nuolatos ir be perstojo kažkokiam operacijom.
Bet įstatymiškai tai nėra nieko nustatyto. Arčiausiai to turbūt buvo prancūzai. Aš dabar neatsimenu, kurie tai buvo metai, bet buvo siūlymas daryti tos tokius atšalimo periodus, cool down periodus, kas reiškia, kad jeigu tu pasidarėjai estetinę procedūrą, turi praeit būtinai kažkiek laiko. Ta, ten berods buvo 9 mėnesiai. Būtinai turi praeiti tas laiko tarpas, kad tu galėtum kažkokią kitą procedūrą darytis tam, kad viskas nugultų tavo galvoj ir taip apsisaugotum. Tai jo, tai mes įstatymiškai neturim, bet mediciniškai taip, mes tiesiog yra tam tikros indikacijos, kontraindikacijos ir jomis vadovaujantis mes pasakom pacientam, kad žiūrėkit, dabar tas galima arba tas negalima. Tai yra vis tiek kažkokie minimalūs rėžiai, tarkim, ten dar tarp botulino ir hialurono injekcijų, kada galima grįžti ir kada dar negalima daryti. Taip, botulinas turi 3-4 mėnesių tarpą. Jeigu mes, tarkim, pasidarėm šiandien botulino injekciją, mes dar turim maždaug 2 savaitės pasidaryti korekciją. Sakykime, nu, kažkur dar liko kažkokia viena raukšlelė, mes norim dar prisidėti, pasitvarkyti. Per 2 savaitės mes tą padarom ir po to viskas. Po to seka... Iki naujų metų ilsimės. Po to, jo, seka 3-4 mėnesių laikotarpis ir mes darom tos tarpus neveltui. Mes darom ne dėl psichologinių priežasčių, darom dėl to, kad jeigu mes labai mažus tarpus darytume ir dažnai leistume botuliną, organizmas taptų botulinui atsparus. Mm. Reiškia, atsakas botulinui taptų kitoks ir mums reikėtų daug daugiau, žymiai dažniau jo leisti ir mes įsisukam į tokį ratą, iš kurio išeiti tu labai lengvai gali, tiesiog neleisdamas botulino. Bet aš esu ir vat, tokį, nežinau, čia mitas, ne, bet girdėjęs, kad jeigu mes per dažnai darysime procedūras, tas injekcijas, tai po kokio laiko jos taps neveiksmingos ir, pavyzdžiui, mes greit panersime dabar į tas procedūras ir jas panalizuosime, bet dabar aš bijau suklysti, čia turbūt bus hialuronas, ane, kuris atpalaiduoja raumenį. Botulinas. Botulinas. Mhm. Tai botulino injekcijos, jeigu mes jas darysime, tai po to raumuo pats nebedirbs ir tada mums visą gyvenimą jau reikės ir net tik blogė situacija. Ne, tai čia netiesa. Čia mitas. Daug yra botulino mitų. Jeigu taip žiūrėti botuliną, tai yra labai paprasta medžiaga, kuri patiesina raumenį, tokiu būdu mes patiesinam ir raukšles. Veikia nuo 4-9 maždaug mėnesių, priklauso nuo žmogaus imuninės sistemos, per kiek laiko pašalina botuliną, praeina efektas ir viskas. Mes grįžtam į tą pačią fazę, nuo kurios pradėjom. Nėra jokių tenai negrįžtamų efektų, nėra taip, kad jeigu mes nustojam botuliną leisti, tai raumuo nesugeba veikti. Tiesiog grįžta viskas į paprastą pradinę fazę. Žinai, logika kokia. Aha, raumuo neveikia 9 mėnesius, tai jis jau nebemoka veikti. Ne, čia nėra taip, kad raumuo neveikia. Mes jo neišjunginėjom. Mes tik tai šiek tiek patiesinam. Tai yra, kadangi botulino tos dozės jos yra ypatingai mažos, tai čia nu, reikėtų labai stipriai pasistengti, kad išjungti raumenį su botulinu pilnai. Botulinas, tai čia iš karto reikia gal pasakyti toks tradicinis botoksas. Taip, botoksas yra vienas iš komercinių pavadinimų. Taip. Ten kaip nežinau, turbūt kiekvieną sedaną BMW suvadint. Nu taip, kas panašu. Okay. Čia yra produkto pavadinimas taip. Botoksas. Aha, o pats pati medžiaga botulinas. Botulinas, taip. Taip. Jeigu jau pereitume prie botulino, tai nuo 2000 metų botokso botulino naudojimas padidėjo 878%. Wow. 2019 metais JAV buvo atlikta 7,7 milijono procedūrų. Tai statistiškai išėjo taip, kad kas 44 žmogus ją atliko. Tai dabar galbūt panalizuokime skirtumus tarp vyrų ir moterų. Kokie skirtumai yra naudojant fizinę prasme, ar jie skirtingai metabolizuojasi. Nes aš kaip suprantu, ten yra dozės. Ten yra skirtingas kiekis, kuris yra suleidžiamas. Na, tarkim, prakaitavimo atveju. Nėra blogai prakaituot. Sportuojant nėra blogai. Problema atsiranda tada, kada, vat, sakykime, sėdim dabar ir ten irgi, sakykime, tu gali jaudintis prieš kamerą ir taip toliau, viskas okei.
Bet jeigu tu sėdi pakankamai ramiai ir tu taip prakaituoji, kad matosi tiesiog plika akim, tai dar pažastys kaip pažastys yra delnai, nuo kurių laša. Aš turėjau pacientą, kuriam lašėjo prakaitas. Sako, kaip man paspausti ranką žmogui? Arba sako, aš kaip batuose, kaip slidėse. Padai. Tai čia yra padidintas prakaitavimas, problema. Ir tada mes botuliną leidžiam. Kada žmonės ateina su padidinto prakaitavimo arba kitaip hiperhidrozė, vadinasi, ta problema kiekiai, tai be abejo, kad jie skiriasi. Ir ypatingai, jeigu yra tiesiog didesnis kūnas, didesnis plotas, kurį tu turi padengti, sakykime, botulinu, nes tu vis tiek darai pakankamai mažus tarpus ir tu turi tą plotą uždengti, kuris prakaituoja. Mhm. Nu, tai aišku, kad vyram turbūt reikės daugiau botulino, čia yra natūralu. Lygiai tas pats ir su veido injekcijom. Pas vyrai dažnu atveju vis tiek turi, sakykime, didesnį, stipresnį raumenyną. Jam paveikti, aišku, kad reikia šiek tiek didesnės dozės botulino. Mhm. Tai nėra kažkokie super duper kosminiai skirtumai, bet vyrams šiek tiek daugiau reikia. Taip. O pavyzdžiui, tas, kad ir imkime prakaitavimą, turbūt irgi nuo to metabolizmo žmogaus priklauso, kaip dažnai reikės kartoti. Ar čia yra kažkoks standartinis laikas, po kiek laiko reiktų ateit kartoti procedūrą? Tai jo, tai priklauso ir nuo imuninės sistemos, ir nuo metabolizmo, ir tai yra individualu. Jo, botulinas, jisai, kaip ir sakiau, maždaug nuo 4 iki 9 mėnesių veikia. Ir vieniems jisai trumpiau veikia, kitiems ilgiau. Tu tą sužinai iš esmės tik pradėjęs gydytis. O po kurie laiko matosi jau rezultatas? Maždaug nuo 3 iki 5 paros po procedūros jau pradeda jaustis. Kokios yra, nežinau, kokie saugumo rodymai, ko galima, ko negalima daryti po procedūros? Labai toks svarbus momentas yra vengti bet kokio kraujotakos suaktyvėjimo. Dabar, kaip visa logika, ar ne? Mes norim, tarkim, paveikti kaktą. Mes suleidžiam strategiškai taškelius, botuliną, reiškia, kaip mes norim paveikti raumenį, kad jisai jau, reiškia, raukšlyčių tų nebūtų. Ir mes norim, vat, būtent iki tos 3, maždaug 5 paros, nu kartais ir 2 paros praeina po procedūros, mes norim, kad vaistukas to vietu ir pasėdėtų, kol jisai suveikia. Ką tai reiškia? Tai reiškia, kad mes nenorim kažko užkelt pulso, nenorim užkelt kraujospūdžio, kitą kartą net galvą tu gali žemiau širdies lygio palenkti, jau tu sukeli čia kraujotakos suaktyvėjimą, vaistas išsinešioja. Tiesiog dėl kraujotakos suaktyvėjimo. Ir mes netenkam efekto, nes mes norim, kad tas vaistukas pasėdėtų būtent ten, kur jisai yra suleistas. Kai mes pajaučiam 3, 5 maždaug parą, kad jau vaistukas suveikia, mes jau galim galbūt pradėti galvoti apie tą jau tokį aktyvesnį gyvenimą. Tai čia eina irgi saunos, aktyvus sportas, alkoholis netinka, cigaretės netinka, va tas kelias dienas. O, geras, tai čia, žodžio, taip grubiai kalbant, savaitę be žalingų įpročių ir be gerų įpročių. Jo. Be jokių įpročių. Be įpročių. Ramybės tokiai fazei pabūt. Jo, mes kartais jokavim, tokį reikia truputį princesės režimą jungti. O seksas? Žiūrint, ramus. Kokio aktyvumo, jo. Nes irgi gali sukelt kraujospūdį. Jo. Mes dažnai iš tikrųjų pakalbam, kad taip, to efekto pilnai neprarasi, bet jisai tikrai gali būti trumpesnis arba mažesnis. Tai reiškia, jeigu aš norėčiau to efekto prieš atostogas, tai reiktų pasidaryti bent jau savaitę iki atostogų, nes, tarkim, važiuoju aš ilsėtis kažkokį į šiltus kraštus, tai geriau ne prieš pat, nes ten bus karšta, ten prakaituosi, nėra gerai. Ir šiaip nėra gerai iš karto pasidarius procedūras lyst pasaulį. Nėra gerai. Nes tas karštis, šiluma, jinai nežaidžia į mūsų pusę. O kaip įdomu. Nu va, čia tam tikri geri dalykai žinoti. Jo. Ir čia liečia netgi ir su raukšlėm, su bet kuo. Supratau. Ir žaizdom tom pačiom. Sakykim, randam, jie irgi nemėgsta būtent UV spinduliuotės. Randai jie mėgsta tokie irgi. O randami irgi daro šitas procedūras su botulinu? Yra tam tikros indikacijos, jeigu yra kažkokie tai tempimai audinių po randų, jeigu randai būna kietesni ar kažkur sudar tempimai, yra tokių variantų botulinų šiek tiek atlaisvinti tos randus, bet
Bet čia tik tai vienas iš tools. Kokie dar yra mitai apie botuliną, apie kuriuos turėtume žinoti ir neklausyti ten draugių draugių ar internete parašytų dalykų? Tai mes jau truputėlį aptarėm tą, kad botulino negali nutraukti, kad po botulino bus blogiau, ten, kad liks raumenys neveiksnus po botulino, tai čia yra tikrai melas ir tu gali botuliną ramiai nutraukti, tiesiog neteiti į sekantį vizitą, ten tarkim suplanavai po 9 mėnesių, gali jį neteiti ir grįž viskas į savas vėžes. Kas dar? Mitas toks yra, kad yra išskirtinai skausmingos botulino procedūros. Būna dažnai pacientai klausia, sako, prisiskaičiau, sako, čia labai skauda. Nepasakyčiau, kad jos yra labai skausmingos. Tai tiek skauda, kiek duria. Jo. Ir kadangi mes naudojam labai smulkės tokias adatytės, įprastai tai nėra kažkas labai tokio sudėtingo skausmo požiūrio. Toliau yra dar, kad labai būna pacientai ateina, jie labai bijo to mask face efekto arba frozen face, čia kaip kas mėgsta pavadinti. Žodžiu, kad jau čia man suleis botulino, aš prarasiu visas mimikas, veidas bus tiesiog kaip kaukė, nejudrus. Jo. Tai irgi, tai yra aišku, jeigu jau labai gydytojas pasistengtų, kabutėse, tai tu galėtum tai padaryti. Bet kai yra tinkama technika, tinkamos dozuotis ir, kaip sakant, patyręs tiesiog specialistas, tai juk nieks to nenori padaryti. Tai čia yra mitas. Nu taip, dažnai būna, kad internete ten fotografuoja žvaigždės kažkokias užsienį ir sako, žiūrėkit, jau persistengia šiek tiek su procedūrom, nes šypsos ir veidas nejuda. Taip. Tai čia jau yra persistengta. Taip, ir aišku, dar yra dalykas, kad hialurono rūgšties užpildai jie maišom yra su botulinu. Kartais aš matau, kad yra nuotrauka, kokia man rodo, ir ten yra hialurono rūgšties užpildų persistengta, prileista, pakankamai pasipūtęs veidas. Nu, sako, čia privarė botokso. Labai žmonių galvoj, kaip sakant, susimaišė tie dalykai. Botulinas ir hialurono rūgšties užpildai yra kaip vienas ir tas pats atrodo. Va, Arnai, išnaudokime tą energiją šiandien, nes dar liko aptarti filerius, kitaip vadinamas hialuronu, hialuronas vadinamas fileriais. Jo. Vienas ir tas pats, nepainiokim. Ir čia dabar mes turime progą būtent visą tai paaiškinti ir papasakoti tam, kad šitą informaciją liktų ir žmonės, kada norės, įsijungs ir paklausys. Galės ir kelis kartus paklausyti, kad žinotų. Gerai. Ir aš net nežinau, aš internete perskaičiau, kad sakoma, kad kuo anksčiau pradėsi naudoti filerius, tuo geriau atrodysi. Nesutikčiau. Aš manau, kad reikia pradėti estetinę mediciną, sakau, tada, kada tau nepradeda kelti diskomfortą. Ir nesvarbu, kiek tau metų. Na, žinai, dabar būna 21 metų merginos, nu, nuostabiai atrodo viską. Bet jau žiūrėk ten kažkur tai į žandukus, į lūpytes, dar kažkur ir netgi kartais nesuprasi, ar tai yra geriau. Bet tai yra mados reikalas ir čia net nesuprasi, ar iš to poreikio geriau atrodyti, ar iš to, kad draugė pasidarė ir aš noriu. Kaip va šitą skirtumą atskirti. Ir tai vėlgi manau, kad viskas atsiremė į gydytoją. Man yra ne kartą tekę pacientui ir pacientei yra tekę pasakot ir aiškint, kodėl tau nereikia šitos procedūros, dėl kurios tu čia atėjai. Blogas gydytojas. Pabuvau blogas gydytojas, bet atsimenu, aš stengiuosi duoti kažkokį kontaktą savo, ar tai po procedūrų, ar po konsultacijų, kur žmogus turėtų, kaip sakant, kur pasikreipti. Ir aš atsimenu, praėjo, nu ten, kas čia? Žodžiu, žiemą mes susitikom, gegužę man parašė. Sako, nu aš, sako, po konsultacijos, tai jūsų labai, sako, nekenčiau. Bet sako, dabar noriu padėkoti. Kad, nes, sako, nedariau ir, sako, supratau, dėl ko taip sakėt. Tai mes tada rangalo pajokams, kad ir čia nebus koks gudrus metodas, kad ateisit vėl. Ne, juokiasi, sako, viskas tvarkoj. Tai va, tai jo, čia ant gydytojo viskas eina, aišku, ir pacientas, tas bendradarbiavimas, jis visą laiką turi būti. Nu, kartais būna, kad pacientas sako, nu, aš negaliu ten kitaip, nu, man jau ten labai reikia.
nu, tai galbūt kažkokio pokalbio būdu tu apsišneki, tu kažką pasidarai, kažko galbūt nepadarai. Kompromisą ieškai. Kažkokį kompromisą, jo, bet sakau, tai vis tiek galiausiai tas medicinės ribas, medicinį adekvatumą turi gydytas. Tai dabar man kaip visiškai žaliam. Nu, tai fileris tai yra gelis. Ane? Jo, galima. Plius minus, galima pavadinti. Tai gerai, suleidžiam mes tą filerį. Okei, okay, kažkur tai, į vieną vietą. Suleidom. Ir tai kiek laikosi, vat kiek laikosi ten laikosi, jisai išsivaikšto ir jis taip ir lieka tas guzas. Ir kur tas gelis, jeigu mes taip jį leidžiam, iš metų į metus, kur jis dingsta? Taigi taip prisipildys tą kaukolę viso to gelio, ten nuėjus kur, po akim, po akidobėm, į smegenis. Kas bus? Jo, tai gelis iš esmės apibūdina tik tai konsistenciją šito preparato. Šiaip tai nėra gelis, va toks kaip kokį mes įsivaizduojam. Tai yra tiesiog sterili medžiaga, kuri va turi tą savo tokią šiek tiek kaip gelio konsistenciją, bet tai yra hialurono rūgštį turintis preparatas, kuris yra įleidžiamas jo šiek tiek giliau į audinius ir jisai laikui bėgant konkrečiai maždaug metams jisai rezorbuojasi ir pasišalina iš organizmo. Senesni preparatai, senesnės kartos, jie sunkiau rezorbuodavosi iš organizmo ir likdavo ir tekdavo kartais ir operaciniai pamatyti, kur pacientė prieš operaciją sako, na, sako, aš dariausi prieš ten kažkiek tai ten 7 metus užpildą ir mes matom. Kad dar randat, jo, tai čia senesnės kartos. Dabar modernus tie preparatai, jie yra tikrai gerai rezorbuojami ir na, paprasčiausiai tas efektas, sakykim, nežinau, tarkim, skruostų paryškinimas, po metų tas efektas dingsta ir tiek. Mhm. Ai, tai netgi taip, net tas pats su lūpom, su viskuo. Jo. Okei. Okay. Šiek tiek gal veidė ilgiau laikosi, lūpose šiek tiek trumpiau, kaip tiesiog, nes lūpas labai daug juda. Ir tas fileris jis vis tiek šiek tiek suvaikšto ir greičiau rezorbuojasi, kur yra didesnis judesys. Nu, jeigu taip dabar aš kaip ir prisiminiau, tai hialuroną leidžia ir į sanarius ligoniam, ten kas turi problemų su sanariais, tam, kad sutepti tuos sanarius ir atlaisvinti judėjimą, ne? Jo, tai apskritai, hialuronas yra veiklioji, sakykime, medžiaga, arba jeigu hialurono rūgštis, sakykime, kaip tokia, tai jinai yra sudėtis tų užpildų dar ir dėl to, kad rūgštis kaip na, sakykim, cheminių požiūrių, jinai traukia į save vandenį, ne? Mm-hmm. Tai jinai stipriai sudrėkina, gerai užhidratuoja audinį ir tokiu būdu jisai irgi tampa gerai pamaitintas, jisai regeneruoja, na ir kartu mes turim estetinį efektą. Jeigu jisai pritraukia vandenį ir drėkina, tai čia gal net yra ir geras dalykas, tuomet jeigu mes norime veidą drėkinti, turime, pavyzdžiui, labai išsausėjusią odą veido, veidas yra sukritęs, tarkime, ne, nuo to, kad oda nelastinga, praradus daug skysčių, tai čia gali būti net geras dalykas. Tai būtent šitam dalykui, ką dabar pats paminėjai, yra visa atskira linija preparatų. Mm. Sakykime, jeigu mes ateina pacientas ir jisai vat sako, žiūrėkit, man tinka visos mano veido linijos, visi bruožai, aš nenoriu, sakykime, per laiką ten prarasto tūrio kažkokio atstatinėti, man tas veidas nuskulptuotas puikiai, man nereikia. Aš noriu, kaip yra, taip gerai. Jo, aš noriu atsiregeneruoti odą, mano odą pavargus. Tai tam yra visiškai atskiras segmentas preparatų. Jeigu mes kalbam, botulinas yra vat viena ta didelė dalis injekcinių preparatų, hialurono rūgšties užpildai, tie fileriai yra kita dalis, tai dar viena dalis, kurią galima būtų išskirti tų injekcijų preparatų, yra tokie odos boosteriai, skin boosteriai, žodžiu, mes taip juos liaudiškai vadinam, bet iš esmės jie yra preparatai, kurie yra skirti labai gerai uždrėkint odą, būtent irgi vat, jie turi dažniausiai savyje hialurono rūgšties, taip uždrėkint, kaip tu jokiais kremais niekada paviršiškai neuždrėkinsi. Ir kitas dalykas, ten yra statybinių tų vadinamų odos medžiagų, iš kurių oda stipriai regeneruojasi. O tos injekcijos, kurios tirpdo užpildus, ar jos saugios?
Nes čia yra tokių kontroversiškų nuomonių, sakoma, kad jos net kenksmingesnės už patį hialuroną. Kad jos kenksmingesnės būtų, tai aš taip pasakyti negaliu, tai yra iš esmės fermentas tirpdantis hialuroną. Be abejo, jeigu vėlgi tu pasirinksi prastą techniką, pasirinksi prastas dozes, per didelės dozes, tai aišku, kad tu gali patirpdyti mūsų natūralų, sakykime, turimą audinį. Bet čia, kaip ir sakau, viskas krenta ant gydytojo pečių, pasirinkta teisinga technika ir teisingos dozuotės, mums yra raktas į tą saugumą ir sėkmę. Ir jos sėkmingai ištirpdo ir grįžta į pradinę padėtį viskas, kaip buvo. Ja. Dėl to ten tos mistinės lūpos, kurios internete visur ten galime pamatyti, tai jas galime sėkmingai ir sumažinti ir panaikinti. Jo, tai aišku, jeigu tą darytų tas pats specialistas, tai būtų geriausia, nes, nu, kaip sakant... Kuris visus... ir darė tą būtent procedūrą. Jo, nes kartais vis tiek audiniai ir žmonės nėra vienodi, ir tu kartais gali rasti kažkokių, sakykim, tokių netikėtumų, kur, sakykim, ten vieno paciento ar pacientės lūpose ten yra audinių kišenė vienoj pusėje, o pas kita kitoj, ir ten tu kitą kartą galbūt ne viską jau taip smulkiai žinai, bet jo, aišku, geriausia, kad tirpdytų, sakykim, tą jau perteklinį produktą, tas, kuris darė, bet galima susitvarkyti ir pas kitą specialistą, ypatingai jeigu jau tenai kažkokie ten jau darosi tokie ribiniai dalykai, tai jau geriau nueit pas tą, kas tikrai išmano, ką daro. Tai kas yra per daug ir kas yra pakankamai su hialuronu? Jeigu matosi plika akim, kad yra jau padaryta, tai mano nuomonė jau yra per daug. Tai kokybiškas ir geras tiek estetinės, tiek plastinės procedūros efektas, tai yra tada, kai to plika akimi nesimato. Jo, sakykim, kai pacientas yra patenkintas, jam yra, sakykim, tas estetinis poveikis jam yra matomas, jisai gavo savo kažkokią tai rezultatą, bet socialiai tai nėra matoma, tai nekrenta į akis ir tai netrodo nenatūraliai. Mhm. Nu, va čia turbūt geriausias būdas yra, kai nieks nesupranta, jo. O tu savo esi patenkintas savo išvaizdą veidrodį ir savimi ir neprašai perdaryti nuotraukos 130 kartų, nes iš pirmų trijų kartų jau nuotraukai gerai atrodai. Jo, nes juk mes turbūt norim savo bruožus paryškinti, mes nenorim jų perbraižyti. Mhm. Tai... Na ir kur galima pasikonsultuot pas jūs, kur galima atvykti, kad tą padaryti protingai, nes iš to, ką girdžiu, tai pirmiausia reiktų vis tiek pasikonsultuoti. Tai aš dirbu Vilniuje, dirbu Grožio akademijos klinikoje. Mhm. Čia Žvėryne, jei nekreistu. Taip, čia yra Žvėryne. Pačiam centre. Jo, tai yra pačiam centre. Dirbu ir Kaune. Taip pat irgi Grožio akademijoje Kauno filiale. A, tai va, prašau, po visą Lietuvą. Jo. Ok, nu tai ką, tai dvi minutės nuo Seimo. Tai jo, dirbu Žvėryne, tikrai kviečiu žmonės ateit pasikalbėt ir susidaryt savo nuomonę, nes tikrai yra tos visokios informacijos, bet geriausia yra pasikalbėt individualiai apie save, o ne apie kitų atvejų skaityti. Mhm. Ir tada bus geriausia. Super. Aš linkiu visiems tą ir padaryti. Ne, turbūt nesivaikyti kažkokių tai madų, nesivaikyti trendų, ypač iliuzijų socialiniai medijoje ir tą daryti protingai palaipsniui. Neskubėkit. Visas gyvenimas dar prieš akis. Taip? Tikrai taip. Ačiū Jums, kad žiūrėjote. Nepamirškite uždėti laiko, paspausti mygtuko prenumeruoti ir aišku parašyti komentaro bent jau širdutės, kas padės mums aukti. Ir susitiksime su Jumis jau kitą savaitę. Iki.